Žinai, kaip sakoma, jeigu dažnai jauti kažkokį tai nostalgiją, pagalvoji, arba taip. Jeigu dažnai mėgsti būti su savimi, kažkur labiau vienišius esi, tai sakoma, kad tu esi sena siela, reiškia, kelias reinkarnacijas jau esi pergyvenęs. Nesugirdėjusi šitą dalyką, bet įdomu. Bet jeigu pastoviai, čia nėra blogai, bet jeigu pastoviai pas tave vėjai, galvoji, ten, sakykime, 30 metais, ten nežino, ką darys žmogus ir taip toliau, jis gyvena taip. Tiesiog šią dieną, tai sakoma, kad tai yra nauja siela, ta prasme, jisai nieko tarsi neprisimena, jisai kažkaip nejaučia to tokius tarsi gilesnius santykius su visa gamta, su kitais taip. Gyvūnais. O tai jeigu labiau vis pamastai prisiminimas kažkoks, arba koks nors ten, pavyzdžiui, saulėlydis tau galvoji, žinai, tu pamastai pagalvoji apie tai prisimeni ir tokia nostalgija apima tarsi, kaip ir norėtum kažkur sugrįžti tą vietą arba savo vietos neradyti, tai sakoma, kad tai yra sena siela. Ta prasme, jau kažkiek tų gyvenimo esi nugyvenus, bet nežinai, nu, negalima pasakyti, kuo būtent. Taip. Augalų, gyvūnų, dar kažko. Tik tai vieną kartą galiu pasakyti, man išėjo įsijausti į tą tokį transą, kaip sakau. Tas jausmas toksai, dabar net čiurpas perėjo, bet tai buvo tik tai vienas kartas ir dėl to aš stengiuosi visada medituodama vėl jį pagauti, bet tai užtrunka laiko. Vis noriu žengti toliau, nestovėti vietoj. Nes aš sakau, visada yra svarbu kažką daryti arba naujo kažką daryti, kažko tai siekti, arba bent jau būti ten pat blogiausiu atveju, bet niekada nežengti atgal. Ir aš visada galvoju, kaip man save nustebinti, kaip man save dar labiau kažkur pastumti ties kažkokia veikla, ką čia naujo padaryti, ką aš dar galiu. Nebūna taip, kad aš tinginiauju. Aš savo tiesiog to neleidžiu. Draugai, šį kartą gan išskirtinis iš tikrųjų podcastas, kadangi šį kartą mano svečias. Yra jinai, tai yra moteris, tai yra Karolina. Galbūt kažkas iš jūsų ją pažįsta kaip Misfit. Arba misfit.lt puslapyje jos lankėsi ir galbūt žino, kas jinai yra. Iš tikrųjų, jinai labai aktyvus žmogus, jinai ir rašytoja, ir dabar fitneso trenerė, ir šiaip įdomų darbą dirba, gyvena Londone. Nu, papasakosi apie save būtent podcastų metu, iš tikrųjų labai įdomus gavosi pas mūsų ją pokalbis. Mūsų pagrindiniai herojai šio podcastų, tai aišku, būtų Powerwash, Nemėžyje autoplovlikla, žmogus pas plauno savo rankomis automobilius, tai reiškia, kad tai yra žymiai geresnė kokybė ir aukštesnė kokybė, negu planant kažkur automatinėse plovyklose. Jūs apie tai žinot. Tomo Rusako nekilnojimo turto ne agentūra, o komanda, tai yra TR Group. Jeigu jums reikia išnuomoti būtą, parduoti, nusipirkti visais absoliučiai klausimais apie nekilnojimą turtą, galite kreiptis būtent į jį, tai yra mano senas bičiulis, jisai dirba su savo komanda, visais absoliučiai klausimais, rašykite jam Facebook'e arba skambinkite telefonu, jisai patars, pakonsultuos ir iš tikrųjų yra labai draugiškas žmogus. Na ir Promaxa, promaxa.lt, tai yra mūsų naujieji draugai, jie aprūpina mūsų visą reikalingą mums įrangą, kada mes filmuojame automobilių apžvalgas arba filmuojam vlogus, mes visą naudojame dabar jų duotą ir suteiktą įrangą, tai yra GoPro Hero 5 kamera, 3 iš jų stabilizatorius, kad nedrebėtų kamera, kad jūsų akiai tai būtų maloniau, kad jūs noriai žiūrėtumėt mūsų vlogus ir atsatytumėt laikus. Jeigu jūs domina dronai, kameros, action kameros, visi stabilizatoriai, mažieji, didieji, nesvarbu, būtinai apsilankykite jų puslapyje promaxa.lt arba atvažiuokite tiesiai pas juos į ofisą. Jie viską turi vietoj ir labai draugiškai konsultuoja visus savo klientus. O dabar, draugai, gero jums žiūrėjimo. Pasako, kaip vakar papiko. Aš norėjau paklausti, bet... Ai, pristatymas? Nu. Gerai, smagiai, iš tikrųjų, buvo tokia kamerinė labiau publika. Artimi susirinko, va draugai visi atėjo, truputį tas palemonas šiek tiek toliau nuo Kauno, tai gavosi taip, kad nelabai susirinko iš miesto žmonių, bet tenai, kur buvom toj patalpėlį, toks mokyklos muziejus, tai pilnas, visi atėjo ir iš tikrųjų, ir nežinau, gal ir geriau, nes drąsiau buvo kalbėti. Vis tiek tas jauduliukas būna, tai kažkaip visai nesijaudinau prieš pristatymą, o paskui jau pristatymo metu truputį ir burna išdžiuvo, bet gerai. Šiaip visai smagu. Klausyk, aš noriu tave turbūt pasveikinti su tokia proga, sakykim, taip, čionais iš 15 podcastų, tu vienintelė moteriškos lyties. O. Jo, turėjo būti pirma moteris mergina gruodžio mėnesį, tokia surferė, bet negaliu jos niekaip pagauti, nes pastoviai surfina tenais. Pietų Amerikoje, Afrikoje, dar kažkur žinai. Tai va tu pirmoji. Tai va dabar ir mane pagavot, nes paskui iškeliausi. Jo. Klausyk, papasakok, iš tikrųjų, tave, jeigu kažkas ir seka Facebook'e, bet turbūt mažai, YouTube'e, bet mažai turbūt kas žino,
Kodėl tu Anglijai, kuo tu užsiimi, nes kaip ir jeigu ir pamatai kažkokią tavo darbo vietą, bet sunku pasakyti, kuo tu užsiiminėji. Ką aš darau? Ką tu darai iš vis? Nu, iš tikrųjų, aš esu baigusi transliuojamosios žurnalistikos studijas ir mano darbas nėra visiškai susijęs su tuo, su mano studijomis pačiom. Aš Anglijoje dirbu kaip ir production manager, tai čia vadybininkė turbūt vertusi lietuvių kalba. Ir mes dirbam tokioje kompanijoje, tenai mūsų bosas prekiauja skirtingais muzikos įrašais, jis perka autorines teises ir mes tiesiog sudarom albumus internetinius, kad keltume į skirtingas platformas kaip iTunes, Spotify, Amazon ir taip toliau. Ir sudarom viršelius, padarom visokius, tai ten tarkim lietingas rudens vakaras su džiazu, ten smagus rytas su popsu ir panašiai. Tai va toksai darbelis. Atrodo pradžiai kažkam, kam papasakau, oi, tai čia įdomu skamba. Aš norėjau pasakyti, įdomu turbūt. Ne, neįdomu. Iš tikrųjų ne. Pradžiai įdomu, aišku, atrodo, oi, čia kaip exciting ir žiūri čia, kaip čia įdomiau padaryti, bet galiausiai jau kaip pripranti prie visko ir tiesiog tas darbas tas pats per tą patį ir jau automatiškai tenai viską darai ir tos kūrybos nelieka. Tai labai džiaugiuosi iš tikrųjų, kad mano ta veikla, aš kaip sakau, mano darbas visiškai nemaišo mano hobiui. Tai aš kaip išeinu iš darbo, uždarau duris ir aš palieku darbą už tų durų. Aš išeinu ir aš tada galiu sportuoti, galiu kurti, rašyti, filmuoti, daryti viską, ką noriu. Ir va dar grįžtant prie to, kaip aš atvažiavau į Angliją, kaip ką, tai mano tėvai iš tikrųjų Anglijoje gyveno jau apie 12 metų. Ir pirma išvažiavo mama mano, paskui po metų išvažiavo tėtis. Ir grįžo jie kartu ir norėjo pasiimti mane su broliu. Aš turiu brolį jaunesnį, jam 18 metų. Bet aš sakiau ne, aš visada būdavau aktyvus vaikas, turėjau ir draugų, ir aš sportavau lengvai atletiką. Ir sakau ne, aš nenoriu, aš noriu likti Lietuvoj. Tai gavosi taip, kad broliai išsivežė į Angliją, aš likau Lietuvoj, gyvenau su močiute iki 12 klasių, bet iš tikrųjų kiekvienas atostogas visą laiką praleisdavau Anglijai. Tai mano vasaros, velykos, viskas, visą laiką Anglijai taip prabuvau. Ir jau tiesiog žinojau aš, kad po 12 baigsiu mokyklą ir studijuosiu Londone. Tai taip ir gavosi. Užpildžiau paraišką, viską, įstojau į universitetą, baigiau 12 klasių ir iškėliau sparnus į Angliją, į Londoną. Nemokamas mokslas buvo? Mokamas. Brangu? 3000 per metus ir aš buvau, mano metai buvo paskutiniai, kada aš spėjau į 3000 per metus papulti. Nes jau sekančiais metais stojantys turėjo mokėti 3x daugiau. Jau buvo 9 beveik 10 tūkstančių metam. Tai dabar kas paskolą turi, nes kadangi bakalauras Anglijoje 3 metai, tai dabar kas jau po manęs, tai turi apie 30 tūkstančių paskolą tą studento, o mano 10 tūkstančių paskolą. Bet aš žinau, Anglijoje ta prasme, tą paskolą pasiimi ir ten kažkokias tai sąlygas turi žiauriai geras. Jeigu per kažkiek metų nesusirinti darbo ten, ne? Taip. Jeigu 20, kažkaip iki 25 metų bėgė, berods, jeigu tu nesusirandi darbą ir negauni pinigų, nežinau tiksliai kokios sumos tenai per mėnesį ar per metus ten skaičiuojamas, tai tada paskola visiškai anuliuojama. Bet ten nebloga tokia suma, kiek žinau. Nu, Taip, tūkstantis negali, svaro. Negali šiaip savo uždirbti, turi gauti gerą vietą, taip. Bet lengva, sakykime, galbūt kažkas galvoja, žinai, o čia nais Anglijoje būtų neblogai mokytis, visi galvoja, kažkas nesimoko. Lengva iš tikrųjų tenais įstoti, reikia gerus labai pažymius turėti ar... Dar iš tikrųjų prisipažinsiu, man labai pasisekė, todėl kad tais metais IELTS aš išsilaikiau neįtingerų balų, bet irgi net rašęs spaudoje, man pasisekė, kadangi tuo metu kažkoks konkursas vyko ir į universitetą priėmė į mano specialybę mokinius studentus su šiek tiek žemesniu balu negu priklausomai. Taip, ir aš buvau tame tarpe. Nu, tai iš tikrųjų labai pasisekė ir paskutiniai tie stojimo metai, kad nepapuoliau 10 tūkstančių paskolos metus ir va, kad papuoliau į tą studiją su žemesniu balu. Bet vis tiek dirbi ne pagal specialybę? Nu taip, ne, mano specialybė, aš sakau ir stengiuosi aš savo tą hobį labiau sieti su specialybė. Rašai kažką, Taip. Va, atskirai, nu, kaip ir minėjau, man netrukdo tas darbas, iš tikrųjų pagrindinis pajamų šaltinis, tai yra labai gerai. Ir turiu laiko savai veiklai. Tai man kažkaip kol kas gerai, bet be abejo ateičiai, tai aš jau planuoju kažkaip jau savo veiklą kažkokią. Ir ateis metas paliksiu ir tą darbelį. Kaip su anglų kalba? Bremba, tu, aš kai žiūriu tavo blogus, nu toks konkretus angliškas akcentas, man labai sunku, ne tai, kad sunku klausyti, bet nu tarsi anglas kalba. Aha. Šiaip akcentas tas jaučiasi, bet netgi nepasakyčiau, kad tu lietuvė arba kad kažkaip, jo, labai taip švariai, lengvai kalbi.
Anglų kalbą mokinaisi gerai mokykloje ar tiesiog privertė? Turbūt čia taip ir gavosi, kad va, kadangi pas tėvus visada praleisdavau labai daug atostogų ir be abejo ir mokykloje, žinoma, mokinausi ir, na, tas padėjo, kad aš ilgą laiką Anglijoje prabuvau ir paskui ir į studijas, kai tik pradėjau studijuoti, aš visada sakau, yra tie tokie trys etapai anglų kalbos, kada tu bandai suprasti, ką sako. Antras etapas, kada tu supranti ir galvoji, ką atsakyti, bet dar nieko nesakai. Nu, čia kaip trečias, viską supranta, bet taip, nesakai. Taip, nu va, panašiai. O trečias jau, kada jau tu supranti ir atsakinėji ir taip toliau. Iš tikrųjų, reikėjo prasimušti ir universitete pradžiai, kad ir pradėjau studijuoti, bet vis tiek dar buvo sunku, dar vis tiek jautėsi, kad, na, anglų kalba, ne lietuvių. O ant galo, nežinau, nu dabar kuo toliau, tuo be abejo darbas, viskas susiję, labai džiaugiuosi. Pradžiai dar buvau Anglijai. Metus ar du dirbau su lietuvių kompanijom, tai tada yra sunkiau šiek tiek, kadangi tu angliškai nekalbi kiekvieną dieną, o kadangi dabar aš dirbu anglų kompanijai, tai kiekvieną dieną be abejo anglų kalba ir lavinasi tiesiog. Ir džiaugiuosi, va, nu, turbūt čia tokia dovana, kad tas akcentas mano gali skambėti labiau angliškai negu lietuviškai, nes iš tikrųjų tam pačiam Londone, jeigu tu girdi, kas europietis ar kažką, iš tikrųjų labai galima atskirti. Tai džiaugiuosi, kartais būna paklausi, iš kur esi, pasakau, sako, oi, nes jau čia akcento, tai dėl to labai, labai gerai. Klausyk. Darbo metu, tavo darbas, jeigu sėdėjimas, pavyzdžiui, prie kompo, nebūna taip, kad sėdi ir, ai, čia kažką savo padarysiu, nes aš, žinai, prisiminsiu, pavyzdžiui, savo laikus, tai kol niekas, tipo, nežiūri, rašai straipsnius, derini savo tinklapį, Facebook, tai kažkas ateina, altap, žinai, tipo. Visada iš tikrųjų, taip, ir aš ir video žiūriu. Bet tavo bosas lietuviškai nesupranta? Ne, taip, bet taip, dar plus dar vienas dalykas, mano bosas tikrai neklausė iš to podcasto, tai jeigu jo nėra, tai aš visada turiu galimybę, nu, dažniausiai jo ir nebūna, tai aš būnu ofise viena arba su bendradarbe, nes mes ten dviese šiaip dirbame, tai aš galiu ir pasižiūrėti ant šono filmukų įsijungi ir YouTube kanalą biškį padirbu, nes kaip ir sakau, automatiškai viską atsimeni, kaip ten tas darbas, nereikia labai daug mąstyti tą darbo metu, tai taipinu klaviatūrai, ten kažką rašau darbui, bet žiūriu per kitą akį Facebooką arba kažkokius filmukus ar kažką. Arba rašau, be abejo, kažkokius straipsnius ar kažką. Pati viską darai? Redaguoji, filmuoji, taip. Montuoji, absoliučiai viską pati? Taip, viską. Ir nes, va sakau, universitete, tarkime, kai transliuojamojo žurnalistiką, kadangi, kaip ir minėjau, baigiau, tai man va padėjo, nes mokinomės mes tenai ir Photoshopu, kaip naudotis, ir kaip montuoti video visokiausius. Tai man dabar va ir tokia praktika gaunas ir sakau, neapleidžiu savo tos profesijos ir visa jį labai gerai nusikelia į mano hobį ir dabar mano visus tos projektus, misfit.lt ir taip toliau. Tai labai, labai patogu. Klausyk, pakalbom šiek tiek apie tavo projektą. Kaip jisai pradėjo gyvuoti? Aš mačiau, kad, pavyzdžiui, dabar pasižiūrėjau specialiai šiandien, pačius aktualiausius tavo video. Patys aktualiausių video turbūt pagal raktažodžius geriausiai, kaip padaryti špagatą ten, labai daug peržiūrų, sakykim, taip ir gan senai nufilmuota ir jeigu dabar pasižiūrėt, nu, tai žymiai kokybiškiau filmuoji, montuoji, taip. Viską darai. Kaip iš vis pradėjai būtent kurti YouTube'ui? Mane buvęs bendradarbis visada ragino, sakydavo, tu pamatysi, čia buvo galbūt prieš 4 metus, sako, pamatysi, pažiūrėk, kiek YouTube filmukų žmonės kuria tavo specialybę, sako, pradėk, kur kažką daryk. Bet aš galvodavau, ne, ką čia man šnekėti reikės, vis nesugalvodavau temos. Ir atrodo baisu čia pradėti, nejauku šnekėti prieš tą kamerą. Ir paskui galvoju, reikia pabandyti. Keletą kartų pabandžiau, nufilmavau, ten patį seniausią video matoma, kaip stoviau ten būdos, įsirašau viską, deklamuoju kaip eilėraštį kokį. Ir pradėjau ir paskui žiūri, kad žmonės žiūri. Na įdomu, manau, Lietuvoje irgi visai, nes realiai tai labai nesenai tas video blogų prasidėjo tas kūrimas. Ir lietuvių publikai tikrai turbūt labai patiko. Ir tada galvoju, reikia daugiau pradėti ir kažkaip, nežinau, įsibėgėjau ir dabar smagu. Man tiesiog ir pomėgis, va, ta visa kūryba. Montuoti, labai įdomu. Bet dabar turbūt neįmanoma žiūrėti, pati negali žiūrėti savo pirmų video. Ne. Bet juos neištrynus, neišėmus. Ne, aš esu palikus, galvoju, nu vis tiek, ateičiai.
ateičiai kažkada bus pasižiūrėsiu, palyginsiu, arba galbūt kažkokį sudurtinį video padarysiu, gal bus kažkokia tema. Įdomu palikti tiesiog pasižiūrėti, kaip sekėsi nuo pradžių, galiausiai matyti save, kaip tu augai visoje toj veikloj. Bet žiūriu gėdą žiūrėti, aš ne, pavyzdžiui, negaliu savo 3 metų senumo video žiūrėti. Nu, gėda, tiesiog gėda. Gėda, aš irgi pasižiūriu, man... Tarsi prie sienos, prieš susišaudimą kažkokį tokį. Klausyk. Pakalbam turbūt apie tą momentą, kada pradėjai kurti anglų kalbą, kada Aha. prasidėjo visas tas, ne tai kad heitas, bet tiesiog toks pasipiktinimas žmonių. Uh-huh. Kodėl nusprendė anglų kalbą kurti ir kaip sutramdė iš viso tą pasipiktinimą, ar iki šiol dislaikai dominuoja? Oi, vyksta ir tie dislaikai, dar šiandien kaip tik važiavom su draugais ir pakalbėjom apie tai, kad pusę laikų ir pusę dislaikų. Bet žmonės nesupranta, kad tai yra okei YouTube'ui. Ta prasme, geriau 5 dislaikai negu 0 iš vis nieko. YouTube, aišku, taip. Ten tie reitingai, tai be abejo, ten labai gerai. Nu. Aš dėl to irgi galvoju, ar čia pykt, ar čia nepykt, ar čia kaip daryt. Bet, nu, galiausiai, kaip ir sakiau, čia yra mano hobis, mano veikla. Ir aš tai darau, be abejo, ir sau, ir žmonėm. Bet man nepatinka, kad mane stumia arba sako, čia pradėk lietuviškai, kur kodėl tu kuri angliškai ir taip toliau. Na, čia buvo mano pasirinkimas. Atrodo, tą savo sveikos gyvensenos, apie tą sportą sveiką gyvenseną, viską atrodo, norėtųsi papasakoti didesniai daliai žmonių, kažkaip išplaukti į tos didesnius vandenis. Ir anglų kalba be abejo galima tų žmonių daugiau ir pasiekti. Ir galiausiai aš gyvenu Anglijoje ir galbūt kažkada mano tasai projektas, galbūt jis didės. Ir na, nu ką reiškia, galbūt. Pati žinai, kad didės ir nu, tikiesi, kad didės. Teisingai. Teisingai, reikia taip ir sakyti, visada užtikrintai galvoti taip. Apie ateitį. Ir va dėl to ir nusprendžiau, anglų kalbą galvoju, reikia. Bet tu Instagram stories jau senai angliškai pradėjai kurti. Po to tik tai prasidėjo patys video. Taip. Instagram'e kažkaip visada galvodau, nežinau, aš jį kaip tik tai susikūriau. Galvoju, reikia čia man angliškai šnekėti, reikia angliškai kurti, žiūrėti, kaip čia eisis. Ir Instagramuose paskui, va, ir video anglų kalba, bet dar kažkaip Facebook'o puslapio nepakeičiau į anglų kalbą. Tada galima translations daryti. Tu gali, pavyzdžiui, jeigu žmogus pasirinkęs lietuvišką Facebook'ą, jam lietuvišką rodys, o tu opciją turėsi. Jeigu angliškai, tai bus tai tik tai angliškai skaitys. Nu va, tai va Facebook'e tai labai gerai, bet man va su tais video irgi sako, gal tu versk video, man siūlo komentatoriai, gal tu versk video geriau, bus, nu aš suprantu, kad geriau būtų ir smagiau žiūrėti žmonėm. Bet... O kas paskaičios laiką? Aš žinok, buvau išvertęs 2 video, vieną išverčiau mes su rusakalbė tokiu darėm crossfiterių, ten irgi apie 5 minučių, ir dabar su savisku darėm. Tai aš iš lietuvių į anglų kalbą verčiau, o ten iš rusų į lietuvių. Uh-huh. Eina, savo, 5 valandas turbūt per vieną video. Taip. Praleido žiauriai, sunku, žiauriai. Taip. Kokybiškai, jeigu norisi išversti, kad gramatika, kažkaip tai sakinys gražiau atrodytų, o ne tiesiog, I go gym, now, viskas. Va. No. Tai kaip pavieniu žodelį. Rašo žinutės kažkokius tai papiktinančias, ar kaip? Rašo ir buvo ir keiksmų, buvau apkeikta. Bet klausyk, vis ten žiūri jaunimas, neogi jaunimas pas mus Lietuvoje, kurie tave stebi, jie iš vis angliškai nesupranta. Va, aš dėl to ir stebiuosi, nes man atrodo, aš, nu, sakau, mėly followeriai, aš jums darau ir paslaugą. Taip, nes, va, kaip ir sakai, Vadimai, aš manau, kad aš anglų kalbą šneku gan raiškiai, nėra taip, kad kažkaip ten sunkiai skambėčiau. Ne kaip juodaodės, kurie ten malo, kaip nu, iš kulkosvaidžio. Taip. Ir kažkaip galvoju, nu, kodėl jaunimėlį jūs šitai, bet, na, ką padarysi. Tad iš tikrųjų dabar tik tai pasimatė, visada būdavo, kaip kuriu video, man atrodydavo, kokia čia mano ta publika, kokie čia žmonės mane seka. Ir dabar, kai pasižiūrėjau, jau tada, kai pasipiktinimas kažkoks kilo, tai matosi, kad jaunimas. Ir rašoma, kiek dar tu čia kursi? Gana gal jau nebeįdomus to video, sorry, bet jau unsubscribinsiu. Nu, sakau, niekas nelaiko. Bet visiems žiūri. Žiūri. Geriausiai sekėjai. Visada. Taip, ištikimiausi. Taip. Pakalbam turbūt apie tavo knygas. Žinai, man kas įdomu, čia sėdėjo įvairių žmonių, ten, sakykime, ir rašytojų įvairių, kurie yra parašę kelias knygas arba vieną knygą, daugelį knygų, bet jie dažniausiai būdavo, nu, A, aišku, vyras, B, pagal specifiką savo rašė, ta prasme, buvo tokia literatūra labiau mokomoji, sakykime, taip. Ir jiems ten būdavo 30, 40, galbūt ir daugiau metų. Uh-huh. Tau pačiai dabar kiek? 24 metai. Esi parašiusi dabar jau 2 knygas. Taip. Kelių metų parašėjai pirmą, prieš kelius metus, prieš 21 berods.
Kaip taip įvyko, kaip tu iš visų galvojai, kad reikėtų parašyti knygą? Ir dar ne tai, kad parašyti ir tiesiog, kad kažkur gulėtų ar išleisti kaip PDF kažkokį tai for free, o kad būtent paleisti leidiklą, kad atspausdintų, pardavinėtų, kad... Gavosi taip, kad aš kaip tik pradėjau tą visą projektą Sveikos gyvensenos dienoraštis, jis tuo metu dar vadinosi, ir aš rašiau, daug rašiau, rašiau tą tokį kaip ir dienoraštį savo blogą, kaip čia man sekasi, ten patarimais dalinausi, receptais ir taip toliau, ir galiausiai galvoju, aš čia tiek daug rašau, pradėjau rašyti portalus ir galvoju, reikia visą tą informaciją kažkaip sudėti į vieną didelį dalyką, tai ir buvo knyga. Ir pasigūglinau be abejo, žiūriu, kaip čia tas visas leidimas vyktų ir pamačiau, kad galima išleisti knygą nemokamai. Leidikla prisimtų be abejo visą tą atsakomybę, ten kažkoksai procentas eina autoriui, labai nedidelis galiu pasakyti. Bet kadangi aš visiškai nesiekiau pelno iš pirmojo kūrinio, norėjau aš jį išleisti iš savo sąskaitos, bet galvoju, kad tiesiog man atsipirktų. Bet paskui, kai pamačiau, kad gali leidikla išleisti, be abejo, ten jau viskas profesionalu, dizaineriai, maketas, korekcija ir taip toliau, tai galvoju, patikėsiu leidiklos su rankas, kaip sakoma. Ir išleidom kažkaip taip gavosi, kad padariau tą sveikos gyvenseną, parašiau viską ir... Kaip sakau, norėjau, kad žmonės, kurie irgi taip pat galbūt domisi tą sveiką gyvenseną, kad turėtų tokį tas dienoraštis, kaip tarp pristatymų sakiau, kad draugas. Tiesiog, kad matytų, kaip man pačiai sekėsi, kaip aš gyvenau, ką pasirenku, su kokiais sunkumais galbūt susidūriu, mano pamąstymai tie kasdieniai. Ten ir yra toksai dienoraštis, tai galvau, galbūt tas toksai pradžiamokslis sveikos gyvensenos bus pagalbininkas. Bet čia grinai moteriška auditorija į knygą orientuota. Tai aš pradžioje pati knygos idėja, tai buvo ne tik moterim, bet be abejo leidykla jau žinos ten kokią publiką labiau pasiekti ir taip toliau. Ir pavadinimas iš tikrųjų buvo su leidykla keistas. Norėjau, kad mano knyga vadintųsi Tikslas, valia ir aš. Eina savo. Taip, norėjau, kad būtų tikslas valia ir aš, o gavosi lieknesnė, gražesnė, laimingesnė aš. Nes, na, be abejo, tai turbūt ir norėta, kad būtų labiau moteriškai auditorijai. Ir iš tikrųjų dar kas neskaitė knygų, iš vyrų pusės buvo gavusi keletą pasipiktinimų. Sako, tai čia dabar sakai, kad merginos tos, kurios labai gražiai atrodys, čia vos nesako, barakudu, gal čia kažkoks vadovėlis, kad tu čia sakai, kad tu būsi gražesnė ir lieknesnė ir tada laimingesnė, kame. Sakau, ne, reikia paskaityti ir paskui jūs man čia kažką sakyti. A, jie neskaitė, bandė tokią išvadą padaryti? Na, galbūt tas pavadinimas toks jam buvo kažkaip iššaukintis lieknesnė, gražesnė ir tada jau laimingesnė aš. Bet sakau, ne, čia kitaip viskas turėjo skambėti. Daug leidikla korekcijos įnešė? Nes prieš tai visų vienu kalbėjom, tai sako, žiauriai, ten ir žodžius negalima naudoti, lietuvininkai prisikabino ten prie kažkokių tai... Kabinasi, bet visada leidikla... Ne, man iš tikrųjų ir su pirma, ir su antra knyga labai pasisekė, nes... Kaip pasisekė, gal tiesiog aš buvau labai patenkinta, todėl, kad jeigu norėjo kažką keisti, jie visada manęs paklausė, nebuvo taip, kad jie imtųsi savo iniciatyvos. Ir man su to rašymu tai nebuvo didelė problema. Aš manau, galbūt, va, jeigu nori žmogus parašyti knygą ir jam su to rašymu nelabai sekasi, ir jisai galbūt kažkokiu tai žodžiu, nežino ar kažką, nu, tai be abejo, leidiklai užinos, kaip ten labiau lietuviškai pakeisti ir taip toliau, tai jau tada gal bus tu kažkiek įvirčių, nesakys mano žodžius, perfrazuoja ar kažką. Bet jeigu žmogui nesiseka rašyti knygą, tai jisai nėra rašytas, tai kokio velnius įrašo teoriškai. Gal nori kažką pateikti? Nu, ir, nu iš tikrųjų taip. Nes čia kaip ir menas, nu parašyti knygą. Nu. Bet galima, pavyzdžiui, knygui parašyti žodį šūdas ir jie publikuos tą žodį, ar pakeis? Galima, ne? Galima. O keiksmažodžius turbūt negalima, čia būtų... Ne, keiksmažodžių nelabai. Nors iš tikrųjų aš galiu pasakyti, kad aš esu skaičiusi galbūt net autoriaus Edmundo Maluko, kur buvo riebesni žodžiai, sakykim, tokie liaudiški keiksmažodžiai, bet nebuvo, o gal ir buvo kažkas rusiškų keiksmažodžių įdėta, bet tiesiog tai pagyvina knygą. Aš manau, kad jeigu realiai autorius nori kažką tokio įdėti, tai duoda tai knygai tokio skonio, prieskonio. Ir savitas labai dalykas, bet aš manau, kad tai yra visai gerai. Aš už, jeigu tik tai tokia tema kažkokia. Bet kokie yra lietuviški keiksmažodžiai? Rupužė ten? Rupus, miltai, šlikštynė. Tai čia yra keiksmažodis? Dabar aš tiesiog greitai nežinau, negaliu kažką įvardinti, pasakyti, bet buvo tokie riebesni, kaip
kurva, tarkim, ne lietuviška ši čia. Lenkiškas. Mes bet, viską pasisakome. Nu, bet tarkim, tokiose knygose, taip, jeigu, va, tarkim, nežinau, galbūt Šiukšlyno žmonės ar Juodieji želmenys Edmundo Malūko, tas knygas esu skaičiusi, visas iš tikrųjų jo esu skaičiusi, galiu pasakyti, ir ten jautėsi tai įvairovė keiksmų, bet šiaip labai daug, skaniai susivalgo knyga. Daug skaitai knygų? Stengiuosi taip, kiek tik tai išeina savo, iš tikrųjų Anglijai, kadangi transportas labai tragiškas, tu ten keliauji po 2 valandas, kiekvieną dieną tam turi skirti tai tą laiką. Tu neturi, tu su metro važinėjai. Taip, taip, taip. Ir netgi tenais galima praleisti tiek daug laiko. Taip, visada. Aš į darbą išeinu 1.5 valandą iš namų prieš darbo pradžią. Tai čia 3 valandos per dieną, tu tiesiog pritinki, reikia išnaudoti kažkaip. Visiškai, taip, taip, taip. Ir labai blogas dalykas, dėl to ir sakau, visada stengiuosi kažkaip naudingai, kiek tik tai išeina. Tai ir knygas skaityti. Pradėjau daugiau skaityti anglų kalbą dabar knygas. Gal irgi turbūt dėl to, kad ir lavintis noris, ir tą kalbą, ir tos žodžius. Nes va, ir susiję, ir man su blogais geriau tą kalbą savo praturtinti. Tu grožinę literatūrą skaitai ar kažką tokio? Ir detektyvus skaitau. Iš tikrųjų labai didelė variacija. Bet kažkokius tai motyvacinės knygas, kažkokias, ten, sakykime, sėkmės istorijas, sėkmės mokytojų knygas, tokias mėgsti? Ar... Va dabar kaip tik noriu pasakyti, labai labai patarčiau, kas nori motyvacinę paskaityti, tai Pažadink savyje milžiną, Anthony Robbins. Lietuvišką skaičiau tą knygą ir jis yra motivatorius, kalbėtojas ir tikrai knyga paliko didžiulį įspūdį. Kiekvieną rytą aš klausausi iš tikrųjų jo podcastų, įrašų, labai labai super. Motyvacinė tokia knyga, kaip gyventi tikslus visus, iš tikrųjų, kaip nepasiduoti, siekti ir taip toliau. Kaip tarsi Biblija, ne? Kažkas taip, panašaus. Ir labai, labai iš tikrųjų patarčiau. Mano toks rytinis dabar kaip ritualas čia tapęs, jau valgau pusryčius pasidarius ir įsijungiu tą podcast ir klausau. Kada skaitai kitas knygas, po to nekyla tau minčių arba netyčiom kažkokių tų minčių nekyla panaudoti kažką, kažkur perskaitytų į savo knygą. Aha. Kyla, be abejo, būna tarkime, stilistika kažkokia, ar jeigu labai man, kaip sakau, skaniai susivalgo kažkokia frazė ar sakinys ir aš galvoju, labai kaip, ir man, aš tiesiog žaviuosi, būna, atrodo, kaip tas autorius taip gražiai patikė, kad taip skaniai susiskaitė ir taip įdomiai viskas atrodo. Bet ir... jeigu knyga originalo kalba, jeigu išversta, taip, tai čia jau vertėjo kaip ir darbas. Tada jau skaniai tai išvers, be abejo. Taip sakant. Be abejo, be abejo. Bet, nu taip. Apie ką antra knyga? Antra knyga pas tave jau yra grožinė literatūra, tam asmen, romanas. Taip. Kodėl nusprendė dabar būtent taip sukurt, kiek laiko kūrė idėjos, kaip pradėjai rašyti? Iš karto, iš tikrųjų, pradėjau rašyti tik po pirmosios knygos pristatymo, nes per pristatymą manęs paklausė, kada bus antra. Sakau, iki 24 parašysiu. Parašiau 23, išleidom 24 ir tiesiog man patinka rašyti. Atrodo, kartai sunku prisiversti, būna, atrodo, kad reikia, žinau, jau pradėjus esu knygą rašyti ir galvoju, čia reikia dar parašyti gal 1000 žodžių šiandien, bet galvoju, kažkaip nesirašys, bet tada prisėdu, pradedi rašyti. Ir pradeda lietis visas tas mintis. Ir galvojau, va, rašytoja kaip ir kūrybininkė, tai galvoju, neturiu tos patirties kažkokios, sakykime, kaip Algimantas Čekuolis, ar ne, kad kažką moksliško rašyčiau ir galvoju, nereikia kažką grožinio, iš fantazijos, kažką tokio, kažkokios tokios idėjos gyvenimiško, be abejo ir savo, kažkaip įdedi į tą knygą, pasvarstymų visokiausių ir galbūt tai mano toksai būdas save išreikšti. Aš kaip sakau, yra labai svarbu mokėti ir turėti galimybę save išreikšti kažkokiu tai būdu, ar tai žodžiais, ar rašymu, ar dainavimu. Ir galbūt čia mano toksai būdas išreikšti ekspresija save. Ekspresija tokia savęs. Aha, taip. Bet kada pradėjai rašyti knygą, aš tiesiog esu parašęs ten kelis tekstus ir viskas, ten kelių puslapių. Bet įdomu, stilių iš karto pasirenki ten nuo pirmos mens, nuo trečios mens. Kaip tas vyksta? Vat kaip pas tave, pavyzdžiui, buvo? Aš galvojau, nes iš tikrųjų čia toksai irgi plati tema realiai. Labai, labai daug irgi reikėjo ir apgalvoti, ir apsvarstyti. Ir aš norėjau knygą rašyti taip, kad aš įsikūnyčiau į kiekvieną herojų. Kad rašyčiau, kad knyga skaitytųsi taip, lyg skaitytojas būtų to herojaus kailyje. Nes būna, tarkime, kai rašo knygą, tai rašo apie
žmogų. Jeigu suprantat, ką turiu mintyti, kai tarkim, va, čia Tomas nuėjo taip. Ir Tomas pasakė, o čia tu rašai aš kaip nuėjau, Tomas. Aš nuėjau, pajaučiau, pasakiau. Tai aš bandžiau savo antrojoje knygoje, kaip ir sakiau, įsikūnyti į kiekvieną herojų ir rašyti jo mintimis. Ir iš tikrųjų keistas, įdomus dalykas, kai tu pradedi fantazuoti ir tu turi galvoti apie, kodėl tu pasielgtum taip, o ne kitaip, tu būni vienas herojus, tu būni kitas. Iš tikrųjų įdomus, labai, labai savitas, įdomus ir smagus dalykas rašyti. Būna tokie antplūdžiai, grinai antplūdžiai ir labai daug informacijos ir nežinai, kaip čia greitai sutalpinti, kad nepamiršt. Būna, be abejo būna, tai dėl to aš visada savo telefone turiu programėlį atsisiuntus, kad ir kur bebūčiau, ar traukinėje, ar kažkur būna, va, užplūsta kažkokia mintis ir rašau. Greitai surašau, paskui, jeigu ateina metas, kada jau turiu laiko, atsilaisvinu, porą valandų turiu, galvoju, prisėsiu, parašysiu knygą, tai viską susisiunčiu ir žiūriu, kur čia reikėtų įdėti šitą tarpelį, kur čia įdėti šitą tekstą. Ir kažkaip tada bandau klijuoti, žiūrėti, kas kur tiktų. Būna. Kai pradėjai rašyti knygą, ką iš pradžių turėjai? Pradžią, pabaigą, tik tai scenarijų, tik tai apie ką bus, o ką turėjai? Aš bandau dabar prisiminti, pačioj pradžioj, ką aš turėjau. Turėjau idėją, kad aš noriu parašyti romaną apie jausmus ir norėjau parašyti daug apie jausmus. Nes man iš tikrųjų, aš anksčiau rašydavau tokius, kaip ir sakau, trupinėlius, kažkokius tai tekstus savo, savai kūrybai. Anksčiau aš ten ir eilėraščius rašydavau, bet jau ten kaip jaunesnė buvau. Mokyklos laikais ir dabar man tiesiog patiko, žiūriu, kad man patinka ir man visai gaunasi išrašyti apie jausmus, apie gyvenimiškas visokias situacijas ir paskui galvoju, reikia parašyti tokį romaną, pati skaičiau daug romanų ir paskui galvoju, gal visai kažką įdomaus aš čia surašyčiau, gal kažkokią visai įdomią istoriją sukurčiau. Ir pradėjau ir galvoju, paskui reikia kažkokio prieskonio tai knygai. Esu skaičius tikrai ne vieną ir erotinį romaną. Ir galvoju, kaip ir sakau, labai smagu, kai knygoje yra, ar tai aš mano manimas, kad va, ar yra kažkoks tai ar keiksmažodis, ar yra kažkoks apibūdinimas asmens, ar tai kažkokia erotika, ar kažką. Tas prieskonis, tas išskirtinumas kažkoks, kas padaro tą knygą unikalią. Tai mano knygoje ir yra tie erotiniai prieskoniai, sakau, keletoje vietų. Tai šiek tiek buvo keista vakar pristatinėti knygą mokyklai, jūs galvoju, sako mokytojas, o tai kokią auditoriją sukviesti? Na, tai gal nuo 9 klasės, sakau, mokinis, gal vyresnė šiek tiek, nes, nu taip, tiesiog. Pagrindinių herojų kiek yra knygoje? 3 pagrindinės herojas yra 3 moteris. Kiek ilgai galvoji apie jų vardus? Ar iš karto kažkaip gan greitai? Visiškai negalvoju. Spontaniškai? Taip. Kažkaip rašiau ir galvoju, nenoriu jokio išskirtinumo, nes paskui būna, kai pradedi labai galvoti, labai užsitęsia tas galvojimas, dvejoji, svarstai ir tiesiog parašiau vardą ir jis prilipo ir viskas. Daugiau nesvarščiau. O vardai lietuviški? Lietuviški. Negana galvoji kurt labiau, tarsi į užsienį, kaip dabar madingavoji? Mano knygoje yra. Herojai keliauja ir po užsienio šalis, jie turi ir užsienio draugų, užsieniečių yra be abejo ir keletas frazių anglų kalba. Tai taip, yra ir keletas vardų, angliškų keletas vardų, bet pagrindiniai herojai tai lietuviuose. Klausyk, grįžtant prie kalbos, prie rašymo, tu dabar kiek metų jau Anglijoje gyveni? 6. Taip. Vis dar mastai, galvoji, visos mintys, vis dar lietuviškai ar jau angliškai? Jeigu supykstu, mintise keikiuosi angliškai. Jau. Taip. Taip. Ir iš tikrųjų, jeigu kažkoks dialogas ar kažkas, kai būna pagalvoji, įvyko kažkokia situacija, paskui pergalvoji, kaip galėjai pasakyti arba ką padaryti, tai anglų kalbą iš tikrųjų pergalvoju. Tokius dalykus būna mintis jau dažniau angliškai. Ir dėl to visai džiaugiuosi, nes namie visada lietuviškai aš kalbu. O va, jeigu man dabar, kaip ir sakau, tai veiklai ar video ar kažkas tokio, kad anglų kalba mastau, tai aš džiaugiuosi. Anglai daug keikiasi šiaip ar ne? Tas, pas jūs ten keli keiksmažodžiai pastoja visur. Pagrindas, ne? Taip. Bet jie tai traktuoja, kaip mes traktuojam tą keiksmažodį, kad oi negražu, oi ten esi neišsilavinęs, ar tiesiog normalu? Priklausomai, aš manau, nuo žmogaus kartais ir toj darbo aplinkoje būtų, nors iš tikrųjų mano bosas, aš jo negirdėjus, kad jis keiktųsi, jis toksai gan inteligentiškas vyras.
bet... Bet matai pati pasakė, inteligentiškas vyras, kad nesikeikia. A, na taip. Nu jisai, jis nelabai. Jis inteligentiškas. Bet gatvėse dažniau išgirsi angliškai keikiančius žmonės negu Lietuvoje, rusiškai, lietuviškai, ar ne? Ne. Mm-mm. Nepasakyčiau. Tas nusikeikimas man pačiai būna, aš ar su kolegė šneku, aš pati galbūt nusikeikiu, ar ten fuck, ar kažką, ar ten bloody shit, ar kažką ten tokio pasakau, ir pati šiek tiek susinepatoginu. Bet taip galinasi, iškrenta rupūdžiai. Tau nebuvo kilusi mintis išversti knygą į anglų kalbą? Buvo, ir kadangi mano bosas, jis iš tikrųjų labai veiklus vyras, jis viską tenai daro ir su televizija, ir su autoriais, su knygom, ir jisai produsuoja tam tikrus atlikėjus ir taip toliau, ten televizijos laidose dalyvauja ir visą ką daro, visų galų meistras, aš sakau, tai aš jo klausiu, aš bandžiau jo pasiklausti, kaip būtų, jeigu aš bandyčiau išversti. Ir ar būtų kažkoks pasiekimas, kaip čia reiktų ką daryti, bet sakė, labai sunku ir iš tikrųjų išverti tą knygą Anglijoje tų knygų tiek yra. Ir ta knyga, nežinau, iš tikrųjų sakė, turėtų būti labai didelė reklama. O reklamai investuoti, kad to knygą išpopuliarinti, ir turi turėti daug, daug pinigų. Ir paprastai tai tiesiog ta knyga turbūt dulkėtų lentynose. Dabar tavo knyga, kada jinai prekyboje pasirodė, vakar? Ne, prieš dvi savaitės, prieš knygų mugę. Kur dabar galima įsigyti ją? Pegase berods knygyne pradėta prekiauti ir turbūt kitose Lietuvos knygynuose jau galima, o kaina berods 10-50. Nu ir kaip minėjai, kad uždarbis minimalus, tam prasme, neišgyvensi, nebent ten parduosi. Koks tiražas beje knygos? Sutartyje rašoma 7000 egzempliorių pirmas tiražas būtų. O pirmos knygos koks buvo tiražas? 2100. Antro nebuvo? Buvo pradėtas ir iš tikrųjų nutrūko šiek tiek ryšys šiuo metu su leidykla, tai va, priminiai, reikės bandyti pasiklausti, kaip ten įvyko. Klausyk, kaip su Anglijoje su socialiniais tinklais? Uh-huh. Nu, pas mus ta Facebookas jisai visą galės ir visiems susispjauti ant viską. Nu, tas Instagramas jisai leisgyvis toksai. Taip. Kaip Anglijoje su tuo? Facebookas vis dar aukštai ar Instagramas vis perėmė tas? Sausai. Jau Facebookas jau sausiau, tenai tiesiog nežinau, galbūt kas likė nuo seniau, kam gerai, kas puslapis turi ten tos sekėjus ir taip toliau, bet Twitteris pagrindas. Bliamba, iki šiol žmonės naudojasi Twitteriu. O aš nesinaudoju, aš turiu akauntą, bet aš jo visiškai nesinaudoju. Twitteris, Snapchatas. Koks taip, jo valas, tu naudojasi? Ne. Niekada. Aš negaliu pakęsti. Aš, va, Instagram'e my story ir man pakanka. Ne, aš turėjau atsisiuntus ir bandžiau kelis kartus, nes, nu, žiūri, tikrai, nu, reikėtų gal vis tik su tuo projektu, galvoju, čia kažką pasnapčiatin, bet, ai, užteks man my Visi story. Visi atsisiunčia, šunieką uždeda tą kaukę ir viskas, ir pasibaigė. Jo, liežuvi, skaičia. Ne, man irgi, iš tikrųjų, nežinau, pasijuokti ten iš tų nuotraukų galima kažką, bet... Šiaip tai nematau reikalo ir nemanau, kad ten labai būtina iš tikrųjų savo kažkokiai tai veiklai, va tokiai tos Snapchatus. Tavo manimu, kiek dabar pas tave Instagram'e sekėjų? Beveik 5000 berods. Procentaliai žiūrėjai, kas iš Didžiosios Britanijos arba kas angliškai bent jau kalba? Ne, iš tikrųjų nežiūrėjau. Kažkui tai, tik fanų, followerių, sekėjų iš Anglijos jau turi? Taip, turiu ne vieną. Iš kur atsiranda jį? Iš kur sekėjai tai atsiranda, nežinau, iš tikrųjų, gal man, kai aš pradėjau bikini fitneso varžybose dalyvauti labiau, tai pradėjo aukti tas skaičius sekėjų, galbūt žmonės tuo labiau susidomėjo ir paskui, kadangi aš merginas ir pozuot mokinu ir taip toliau, tai turiu va tų merginų sekėjų daug ir jos kreipiasi į mane dėl pozavimo ir taip toliau, nežinau, galbūt čia va dėl to fitneso labiau susiję. Klausyk, dėl tų varžybų, nu, pas mus Lietuvoje aišku, nu, ta prasme, kaip... paaiškinsiu, ką turiu meni. Ir šiaip Lietuvos moteris, merginos, jos šiaip yra gražios, prisižiūri ir taip tam. Jeigu pasiruošia kažkas varžyboms, nu, nelabai skiriasi, sakykim, kas dalyvauja varžybose ir kas nedalyvauja, bet prisižiūri, sportuoja, sveikai maitinasi. Bet Anglijoje aš taip įsivaizduoju labai didelis skirtumas tarp įprastos Anglijos, sakykim, kuri alaus mėgėja turbūt, nu, aš, kiek žinau, jos mėgsta išgerti daugiau. Ir sveria ten ir turi viršsvorį N kilogramų, M 10 kilogramų ir tos, kurios jau būtent pasiruošė. Galbūt kažkiek daugiau heito negatyvo ties bikini atstovėm ar atstovės ar ne? Pavydo kažkokio? Pavydo kažkokio tai jo, kad ten fu, ten vos ne. Ne, aš manau, iš tikrųjų, jeigu to pavydo ir yra, tai va tas, jeigu to heito, tai tik tai jis iš pavydo. Bet šiaip, aš manau,
vis geras dalykas, čia sėkmės toksai pavyzdys, bet iki tol, kol žmonės nepradeda idealizuoti per daug tam tikrų formų ir bandyti lygintis į kažką kitą, negalvoti, kaip tiesiog tobulinti save. Tai tame pačiame bikini fitnese Anglijoje jis nėra itin labai populiarus kasdienybėj. Jeigu tu va į socialinius tinklus įeini, įlendi ten hashtagai ir taip toliau, tai matosi ten labai tas fitnesas visur. Bet šiaip kiekvieną dieną tai žmonės aktyvūs, sportuojantys, bet kad grinai kažką dėl to bikini fitneso, kad ar heitint, ar kažką, nežinau, kažkaip, ne. Bet dėl to idealizavimo, tai sakykime, čia aš susidūrėjau, mados pasaulis sujuokė visus reikalus. Mhm. Kada prieš N10 metų buvo įvesta, kad konkrečiai skinė yra super ir sveika ir gražu, jo, ir iki šiol jisai nesikeičia. Nu, blemba, iki šiol galima pamatyti mergaitės, kurios veria 5 kg ir dar nori numest kelis ir baisiai atrodo. Bet kažkaip fitnesas tas jisai vis vien nelabai kažkaip papjungia. Pamažu auga tas poreikis didesniam užpakaliui, ten raumeningesniam ir merginai, ten pečius, kurie turi labiau išvystytus ir taip toliau. Bet Anglijoje vis vien turbūt daugiau, kas čia man akiai krito, labiau su viršsvoriu turbūt kovoja mergaitės, ane? Turbūt. Nu, sporto salė, ką galima sutikti dažniau? Pasportavosios jau merginas, lieknesnės, nu, sportiškesnės, ar vis dėlto su daug viršsvorio? Pasakyčiau, kad galbūt tokia skinny fat, kaip sakyčiau. Ne su daug viršsvorio, be abejo yra visokių, bet dabar galvoju apie savo sporto salę. Daugiau galbūt merginų tų, kurios norėtų tiesiog sutvirtėti, kurios matos jaučiasi gležnos ir tokios ir iš išvaizdos matosi, kad jos valgo silpnesnės. Labai mažai, bet labai netinkamai turbūt. Taip. Dėl to tas skinny fat ir atsiranda. Taip. Maždaug toks vas tas standartas, manau, salėse. Papasakau kokias apie sporto salės, pavyzdžiui, tam pačiam Londone. Mhm. Daug jų, nedaug? Daug, labai daug. Ant kiekvieno kampo iš tikrųjų tų sporto salių ir labai populiaru iš tikrųjų tos, kur per naktį dirba. Tai mano dirba per naktį, man labai patogu, aš šitie atsikeliu. Anksčiau būdavo, nubėgu iki salės ir dar būna, kad laukiu 5 minutes, triksiu, kol atidarys duris. O dabar atsikeliu 5 ryto, nubėgi, atidaryta, vienas dar būna sportuoja, tai labai, labai fainai. O šiaip tai tikrai ir labai įvairovė didžiulė ir viso pasirinkimas. Ar ten vienos per naktį dirba, kitos ten su spasu, visokiais džekuzijais ir taip toliau, be abejo, ir kaina nuo to priklauso. Praeitą savaitę buvau Canary Wharf, tai yra toksai kaip ir didmiesčio centras, ten verslininkai, daugiau aukščiai ir taip toliau šviesos. Nu, graži vieta tiesiog Londone. Ir buvau vienoje sporto salėje, kur tikrai paliko labai didelį įspūdį, ten na, viskas aukštos klasės. Ir turėjau galimybę, todėl kad draugė tenai dirba ir ji mane pasikvietė nemokamai vienai sesijai pasižiūrėti, kaip ten viskas. Tai mes 3 valandas gal praleidom ten ir pasportavom ir paskui į spa nuėjom ir į garų kambarį ir ten į pirtį ir baseinai, viskas yra ir yra atsipalaidavimo zonos, tiesiog tu guli ant gultų ir žiūri va į visą miestą. Nu, bet be abejo viskas priklausys nuo kainos. Va, tarkime, tokios sporto salės, jau ten luxury, sakyčiau, viskas, jau ten viskas all inclusive, kaina gali būti apie 140 svarų per mėnesį, o mano salė kainuoja 19,99. 140. Taip, 140 svarų. Aš visą galvoju, kad Anglija ir daugelis sakė, kad ten žymiai pigiau negu Lietuvoje. Ne, bet jau čia jau labai. Bet... O mano, sakau, salė, mano 19,99, tai labai pigu ir va, nu, norint paprasčiausiai sportuoti, tai aš nekeiščiau salės šiuo momentu, bet į tą, kur 140, tai dar svarstau. Nes jeigu sportas man yra aistra ir aš kaip pagalvau, realiai aš investuočiau į tai, ką aš mėgstu daryti ir jeigu man ten būtų smagu ir nu, tikrai buvau ir patiko ir aš galvoju, kodėlgi sau neleisti. Iš tikrųjų, mes žmonės nusipelnėm geriausio visi. Ir tiesiog ar siekti, ar kažką daryti, būti apsuptie geriausių žmonių, būti geriausiose vietose, jeigu tik yra galimybė, tai aš manau, mes galime ir turime savo tai leisti, palepinti save. Karolina, prieš tai, kai, tu lengvą atletiką lankiai. Tu buvai kada nors susidėjusi su žmonėms, kurie galbūt, ne tai, kad ten rūko geria ir panašiai, bet kurie tiesiog galbūt nesivysto, tempia tave žemyn? Nepasakyčiau. Iš tikrųjų, mūsų būdavo mokykloje kompanija, merginų tokia, na, be abejo, paauglystės metu, tai viskas ir vakarėliai. Aš pati rūkiau,
nuo 16 metų gal. Ir mečiau rūkyti prieš 4-3 metus. Ir be abejo, buvau, kaip ir sakau, neblogas vaikas, bet buvau padykęs vaikas kažkurio tai momentu, bet aš manau, nebuvo tokių žmonių, kurie mane temptų atgal, kad ir ten kokie įvykiai įvyko ar kažkas, tai aš pavadinsiu tai patirtimi arba tiesiog nuotykiais. Ir manau, tai susideda į tiesiog kiekvieno asmens gyvenimo istoriją ir aš dėl nieko visiškai nesigailiu, dėl jokių žmonių sutiktų ar pažinotų, ar tų, kurių galbūt su kuriais keliai įsiskyrė. Kaip sakoma, nežinau, jeigu buvo kažkokios negandos, iš tikrųjų varžybų metu galiu pasakyti, daug draugų atkrito. Kodėl? Tiesiog pastebi paskui, kad žmonių... Draugų ar pažįstamų? Arba tu vieni... Sakykime, pažįstamų dabar. Pažįstamų tada. Mhm. Ir tiesiog, kai pamatai, kad kartais, jeigu ne vakarėlyje ir kaip anksčiau galiu pasakyti, ne prie cigaretės, ne draugas, jeigu neturi ką veikti, na tai tiesiog ir viskas, taip ir gaunasi. Buvo vienas momentas, kad ir draugės nepasikvietė manęs kartu, galbūt vakare kažkur nueiti ar pabūti, todėl, kad jos norėjo eiti į McDonald'ą, o aš ir McDonald'as nesutampam. Na tai tiesiog toksai diskriminacija gaunasi tokia, nežinau, bet ir sakau, vienus žmonės pakeičia kiti. Ir aš visada taip galvoju, kad jeigu tai ne geru tikslu, jeigu tu darai tai, kas tau patinka, tu esi laimingas ir patenkintas, tu sutiksi tinkamus žmonės ir viskas bus gerai. Klausyk, sprendžiant iš tavo veiklos, kurią matau socialiniuose tinkluose, labai užimtas žmogus esi, gali pasakyti, kad esi vienišius? Vienišius dėl užimtumo. Dėl užimtumo, labai nėra turbūt, kad susitiknėt labai daug, čilint tiesiog, ne? Iš tikrųjų, taip. Galiu pasakyti, bet aš visada bent jau socialiniais tinklais stengiuosi palaikyti ryšį su draugais. Iš tikrųjų, tie geriausi draugai, tai visi išsibarstė po visą pasaulį. Va, draugė Norvegijai, kita draugė Lietuvoj, kita Anglijai, bet kitam gale Londono, tai su jo gal 2 kartus susitinkam. Ir vienišius, bet stengiuosi irgi nepleisti ten tų draugiščių. Visada sakau, reikia atrasti laiko draugams, kiek tik tai išeina. Tai dabar labai smagu va grįžus į Lietuvą, kad ir knygos pristatymo atėjo draugės ir kitai va išėjo grįžti iš Norvegijos. Labai, labai mėla susitikti ir vis tiek stengiasi nenutraukti tų ryšių su gerais artimais žmonėmis. Sakykit, išsibarsė bent jau tavo draugai. Nu, sakykim, ką padaryti tokio reikėtų arba kas turėtų Lietuvoje vykti, kad grįžtų kad visi? Visi žmonės grįžtų. Nu bent jau, kad... Aš dažnai. Nu bent jau, jeigu 10% grįžtų, aš manau, Lietuvoje būtų tik tai į naudą. Dažnai pagalvoju, iš tikrųjų mes su tėčiu bus susėdam, kartais pašnekam, tėtis labai didelis patriotas, iš tikrųjų galbūt jis ir manie įskiepijo tą patriotizmą ir aš tikrai labai, labai myliu Lietuvą, visada man bet kas traukia? Grįžtų. Pati žemė, kažkokios tai vietos ar žmonės? Na, dabar čia, nežinau, nuskambėsiu kaip tikra menininkė, bet man į Lietuvą labai traukia, nežinau, tiesiog ta... Viskas savo, man kvapai, vasara, ruduo, pavasarį, žiema, man čia kvepia, man čia miela, kažkoksai tai paukščių čilbėjimas, kažkas, man čia savita, man čia savo, man paukščiai niekada neskambės taip pat, kaip skamba Lietuvoj, man vasara niekada nekvepės taip, kaip man vasara kvepia Lietuvoj. Man visada čia smagu grįžti, kažkaip atrodo, galbūt senatvėj norėčiau čia ir likti. O iki tol, tai noriu išrašyti visą pasaulį. Aš kaip galvoju, kaip čia senatvėj dingti, kur šilta, kad sanarių neskaudėtų nuo šalčio. Ne, atrodo, nežinau, kažkur visur, kai pabandysiu, išmėginsiu, vis tiek norėčiau ant galo grįžti į Lietuvą. O kad visi lietuviai grįžtų, nežinau, be abejo, visi čia pyksta dėl tos politikos, čia vyriausybė ir taip toliau, na, nežinau. Iš tikrųjų, mes turim laisvą šalį, mes viską turim, taigi Lietuvoj... Kas nori sukasi, kiek daug verslų atsidaro, parduotuvės visokiausios, prekyba vyksta, versliukai nauji, restoranai, kavinės, veiklų žmonės. Jeigu tu nori, tu rasi ir, aš sakau, jeigu tu tiesiog bumbėsi ir būsi nepatenkintas viskuo, tai be abejo, tau niekas ir nesiseks, niekas nesieis, bet jeigu tu tiesiog kažką veiksi, tai ar veiksi ar toj Lietuvoje, ar bet kur kitur. Galbūt, nežinau, ta emigracija, net nežinau, kaip pavadinti, iš kitos pusės gali pagalvoti, kad emigruoja tie, kurie bijo ir nori
Galbūt lengvesnio. Nori įprasto gyvenimo ir nori taip. Už tai gauti pinigus ir kad galėtų už tos pinigus išgyventi. Darant, sakykime, tą patį darbą čionais ir Anglijoje tu galėsi savo viską leisti, pavalgyti. Taip, be abejo. O čionais, nu, be šansų, aš nesivaizduoju. Čia, taip, iš tikrųjų, aš irgi kažkoks. Su tom kainom, aš irgi kaip grįžtu, aš pastebėjau, kai tik tai va po to euro, tai pyksta žmonės, sako, viskas lyginasi, kiek litas būdavo, dabar tiek euras, ten duona, nežinau. Nežinau, iš tikrųjų, dabar kainų neįsidėmėjau nieko, bet, nu, sunku ir liūdna pasižiūrėti ir ten tos pensijos ir viską, kaip pagalvoji, tikrai yra baisu ir nėra, neturėčiau būti labai nustebusi, kodėl dauguma galbūt žmonių čia nėra įsišėpę iki ausų, kaip yra kad Anglijoje. Ar nebūna grįžti, tikrai pajauti skirtumą, ar ten kažkoks tai parduotuvėse personalas ar kažką, nėra liūdnesni žmonės. Šiaip žinok, aš kaip dirbu, mes čia virš metų, man žinok, žiauriai liūdna, kaip pasakai, kad liūdna, žinai, ot, pasėdė būna, tiesiog kažkur pakelia akis, žinai, ir matai prie kasos stovi koks nors pensinio amžiaus žmogus. Be šansų, aš nemačiau nei vieno patenkinto žmogaus ir kad jisai visą skaičiuoja. Taip. Jisai paima po to čekį, jisai stovi šalia ir jisai visą skaičiuoja. Po to barasi, ten, sakykime, nuo kortelės ten nenuskaičiavo arba ten nuodos nepritaikė. Nu, čia yra baisiausia, žinot, jeigu jauni, tai gali dar pas savim pasirūpinti. Eik dirbk, eik tas į, ką nori daryti, žinai, emigruok. Bet jie jau nieko nepadarys, žinai. Taip, ir čia tikrai nepritaikysi to nepiniguose laimę. Kai tu priklausomas nuo to ir iš tikrųjų, kai reikia skaičiuoti visus centus, nu, tai kaip? Tiesiog pavalgymui, žinai. Taip. Aš nekalbu, kad knygą nusipirkt, kažką kokią įrašą. Visi pyksta, kad žinai, mes šiandien pirataujam, taip, nu, come on, o kaip įsigyti filmą, arba ten pasižiūrėti filmą, tiesiog namie sėdint ten už 10 eurų, pavyzdžiui. Be abejo, ir jeigu kažkaip, nu, galima slaptai sneikį kažkaip lengviau pasidaryti tai ir nemokamai, tai kodėlgi ne, aš irgi nesu labai prieš. Klausyk, o kaip Anglijai su piratavimu? Sunkiai? Piratavė žmonės ar taip jau kažką perka labiau? Jeigu šnekant, tarkime, apie filmus, tai aš manau, kad Anglijai aš net nesu radusi nei vieno tinklapio, kuriame galima būtų, galbūt ir yra, galbūt mažai ieškojau, bet manau, labai retas dalykas iš tikrųjų ten tiek kaip Lietuvoje filmuks koksai ar kažkas. Aha, online'as tas. Online'e, kur galima nemokamai pasižiūrėti, tai piratauja, bet turbūt ne taip stipriai. Iš tikrųjų, žmonės Anglijai bijo tų visų pažengimų, teisinių ir taip toliau. Ten gan viskas griežtai, galiu pasakyti. Na, be abejo, atvažiuoja migrantai ir jie darosi taip, kaip jie nori. Downloadina, ką nori, ką nori. Taip, be abejo, bet patys anglai tai ir sako, stebisi kartais būna lietuviai, mes irgi stebimės, kad kaip čia anglai, kaip jie tos Netflixas, tarkime, visi perkasi, nuomojasi tos filmus, ir mes stebėmės, tikrai galvom, tai kodėl jūs nebandot nemokamai pasižiūrėti, o visi teisingai. Kiti net mano dar kai kurios bendradarbės anksčiau pasakojo, kad jos dar siunčiasi diskus netgi pasižiūrėti tos filmus iš Netflixo ir kažkur namuojasi tos DVD diskus. Tai man čia iš vis kažkoks atrodo. Ir dar kuri, ta prasme, turi statyti tą diską, dabar niekas taip. Topas neturi ten DVD playerį, kas tai, žinai. Taip, nu, atrodo. Reikia dabar greitai viskas įjungi, viskas nori žiūrėti. Taip. Ir laiko užima ir panašiai, ir ten paskui siūsti atgal ten tos diskus kažkokio, nežinau. Buvai surado savo knygą nuskanuotą ne. Interneto platybėse? Ne. Taip, lepa, nepopuliari knyga, reiškia. Pačiai nuskanuoti ir numesti, o, žiūrėkit sneikų. Jo, ne, nežinau, nemačiau kažkaip, nežinau, negooglinau, nežiūrėjau, gal ir būtų, reiktų pasižiūrėti, įdomu. Klausyk, dabar mačiau išsilaikius asmeninio trenerio PT angliškai, kaip vadinasi, personal trainer? PT, personal trainer. Ir viskas. Taip. Ką toliau darysi, mesi darbą, kaip ir norėjai, nori treniruoti žmonės? Nežinau, aš galvau, kad tiesiog tas mano diplomas bus toksai additional thing to the whole package, tiesiog papildomai mano tai visai veiklai. Diplomas, kad, nežinau, galiausiai, kaip ir sakau, kai projektas išdidės, kaip pasileisiu į tolimesnius vandenis, tai bus prisikabinimo, jeigu aš čia treniruosiu žmonės, be abejo, būtų sakytų, ką tu čia treniruoji, ar tu įrodi, ar tu gali treniruoti ir panašiai. Bet ar tas papiergalis kažką įrodo? Čia irgi. Teisiškai nebent. Taip. Anglijai irgi negalima, ne, treniruoti, jeigu neturi diplomą. Nu, sakau, galima, bet, be abejo, rizikuosi. Tai buvo kažkokių tai pasipiktinimų, kada pradėjai galbūt kurti pati programas, dėl pozavimo, žinai, aš irgi taip nustebau, galvoju, sudalyvavau vienose varžybose ir dabar moko pozuoti, žinai, iš kur pati išmokai ir kodėl nutarėjai, kad gali kitiems padėti būtent su pozavimu? Išmokau pati, nežinau, galbūt, sakau, pozavimas yra toks dalykas, sunku merginai bus pozuoti, jeigu ji, na, nepagauna ritmo,
sunkiau sekasi ir šokti, tai va ir su to pozavimu, tada sunkiau tau bus tiesiog laisvai jausti scenoje. Ir aš manau, kad lankydavau anksčiau ir šokius ir man visai gerai sekėsi. Ir po pačių varžybų aš būdavo, kai mesdavau keletą ten video savo pozavimų ir taip toliau, gaudavau komplimentų ir mane pačios merginos tiesiog pradėjo kryptis per Instagramą, tą būtent ir rašo ir sako, ar tu vedi pamokas pozavimų ir taip toliau. Ir pagalvojau, vedu, kodėlgi ne, ir iš tikrųjų šiuo metu dabar padedu pozuoti, mokinu dvi merginas, dar vienai padėsiu ruoštis varžybom Liepos mėnesiui. Tai irgi tas pozavimas, aš manau, irgi bus irgi projekto viso to dalis. Kaip ir sakau, fitnesas nėra apskritai tas sveika gyvensena, tas toksai gyvenimo būdas, nėra vieno dalyko kažkokio, kai sako, visi turi kažkokioje veikloje turėti vieną tą unikalų dalyką ir ties juo apsistoti. O čia tai eina viskas, kad ir va, papildai, sportas, pozavimas, maistas, viskas. Ta prasme, tu gali labai plėsti stipriai su ta visa veikla, su to sveiku gyvenimo būdu. Kas toliau? Vat ką norėtum ten? Turbūt iki 30-ties, sakykime, jeigu paimsim tokią ribą, žinai, 6 metai, ką norėtum iki 30-ties pasiekti arba kur norėtum pabuvot? Iki 30-ties norėčiau apkeliauti daugiau šalių, norėčiau dar keletą žemynų išvysti, Australiją, Aziją. Ir turiu aš iš tikrųjų tokią viziją. Visada klausau dainą Ksara Fedotova, Pure Future, čia dabar pasipasakosiu. Ir aš turiu savo viziją, matau save savo bute, šokančią ir žiūrinčią pro stiklinį langą į šviesomis nusidriekusį miestą. Didmestis kažkoks, taip. Ne? Bet pagalvoji, koks tai miestas? Londonas? Kažkur kitur? Nežinau. Šitą dar nežinau. Žiūri į miestą, bet aš dar nežinau, kas čia per miestas. Bet žinau, kad aš noriu turėti savo, be abejo, namus, mano va čia tokia ateitis, toksai tikslas ateities išplėsti projektą ir galbūt praturtinti labiau save dvasiškai. Dar mane tie dalykai labai žavi, norėčiau iš tikrųjų ir pas monkus kokius nukeliauti, noriu į piligrimo kelią nueiti, tai nuo Portugalijos berods iki Ispanijos 10 dienų ėjimo, arba kaip yra ten tasai, jeigu esat girdėję 10 dienų tylos, kur meditacija, 10 dienų medituoji, tu esi šventiklai, na tokie va tie dvasiniai dalykai mane dar žavi. Yra daug keliose šalyse tikrai tas dalykas vyksta ir va tie dvasiniai dalykai mane labai žavi, tai aš norėčiau praturtėti labiau va dvasiškai, kaip sakau, nes manau, kad tas visas viskas įeina labiau į tai, kaip tu save puoselį iš vidaus. O kūnas mūsų, tai mano toks įmąstymas, kad yra įrankis. Kūną aš visada moku, dabar žinau, kaip yra su tuo fitnesu, kaip sveika gyvensena, aš galiu priaugti svorį, mes svorį, aš žinau, kaip žaisti su savo kūnu, bet atsidėkodama jam, turiu be abejo ir jį puoselyti, bet labai svarbu sustiprėti, manau, kiekvienam žmogui yra iš vidaus. Tai va. Gali pasakyti, kad supratai, kas esi, ar dar vis laškaisi, ieškai? Aš galiu pasakyti, kad kiekvieną dieną iš tikrųjų save kvestionuoju ir galvoju, kas esu, kur nueisiu, ką aš darysiu ir pagalvoju, kiek jau nuėjau, ką padariau. Ir džiaugiuosi nueitu keliu ir tai, ką aš jau esu pasiekusi ir aš save motyvuoju siekti dar daugiau. Nes, sakau, mūsų galimybėms ribų nėra. Kas pakeitė tokį mąstysiną? Kažkokia tai knyga, frazė, žmogus, pažintis kažkokia, tai kodėl tu taip supratai? Nes jeigu būdamo 16, dar būtų mąstėjai apie įprastą vėjus. Darbą. Vėjus. Na taip, nežinau, sakau, va, galbūt tas va ir kaip pasikeitė, kai pradėjau galvoti, kad reikia man keistis iš pagrindų. Ta sveika gyvensena, galvoju, neturi baigtis ties dietomis kažkokiamis ten 2 savaičių. Ir kai pamąsčiau apie tai, kad mes turime būti laimingi visada, ne tik tai tam tikrą laiką, galbūt idėjų tų visokiausių atsirado, kaip ir sakau, kaip pradėjau savim labiau rūpintis, kaip pamiršau apie ten tos vakarėlius, cigaretės, išgėrimus ir nesveiką maistą, kai pradedi save puoselėt, paskui galvoju, kad galėtų ir daug nuveikti, ir tų idėjų gimsta, nežinau. Toksai, aš sakau, dabar pasakau ir taip užsisvajoju ir galvoju, kaip čia konkrečiau tai pasakyti, bet aš manau, čia labai labai platus dalykas.
labai daug apie tai šnekėt galima. Mūsų podcastas, aš visada bandau įlysti žmogui galvą, nes jeigu mūsų žiūri... Aš žiūri, man čia tokia terapija vyksta. Tai va, nes mane, mūsų podcastus žiūri dažniausiai žmonės turbūt tokie, nu, kažkokia tai dalis, kokiu buvau aš prieš, sakykime, prieš 5 metus. Kada aš žiūrėjau į sėkmingus žmonės, į kažką pasiekusius žmonės, nu, pavyzdžiui, mano knyga tai yra toks pasiekimas, blemba, kaip čia parašyti knygą. Prieš 5 metus galvojau, tai čia iš vis tik, tai wow, kokie tai žmonės, žinai, tą parašo. Ir aš visada norėjau sužinoti, kas dedasi jų galvoje. Aš visada norėjau įlysti jų smegenis, kas dedasi. Kas dedasi tavo galvoje, kai atsibundi? Ritualas kažkoks yra, apie ką galvoji, susimastai iš karto link, kad kažką šiandien darysi, planas, ar tiesiog 10-15 minučių tasi medituoji, tiesiog tokiam astralė kažkokiam randies. Kai turiu laiko, jeigu pirmas dalykas, dažniausiai, kai atsikeliu anksti ryte, tai galvoju, netingėk, bėk į salę. Tada nubėgu pasportuoti ir tada jau mano pusę dienos darbų nusirašo, reiškia, jau tada gerai jaučiuosi. Jeigu turiu šiek tiek minučių, visada stengiuosi pamedituoti 10-15 minučių. Ir ta meditacija, mano, tai tiesiog sėdėjimas kažkokį tyloj, susimąstymas? Aš praėjau praeitais metais 2 mėnesius jiems su broliu meditacijos kursus budistų centre. Oho. Ir tiesiog taip norėjau, sakau, tas dvasinis pasaulis man yra kažkokia magija iš viso, kažkoks stebuklas mane žavi, tai mano, galiu irgi pasakyti dar vieną tokią aistrą, į tai gilintis ir panašiai. Ir moku visas tas pozas, kaip medituoti, laikyseną, visą sėdėseną ir tiesiog stengiuosi vis ilgiau ir ilgiau, kaip išeina pamedituoti. Tik tai vieną kartą galiu pasakyti, man išėjo įsijausti į tą tokį transą, kaip sakau. Tas jausmas toksai, dabar net čirpas perėjo, bet tai buvo tik tai vienas kartas ir dėl to aš stengiuosi visada medituodama vėl jį pagauti, bet tai užtrunka laiko. Ir reikia dažniau tai daryti ir nuo ankstyvo ryto iš tikrųjų va dabar vėl, kai paklausi tuomet dabar kažkokio konkretaus klausimo, aš tiek įsisvajoju, įsiplečiu ir neatinu prie konkrečios temos. Ir nuo ankstyvo ryto man gaunas taip, kad aš kiekvieną kartą mastau apie kažką, ką aš darysiu, ką čia man padaryti, kad aš savim džiaugčiaus. Vis noriu žengti toliau, nestovėti vietoj. Nes aš sakau, visada yra svarbu kažką daryti arba naujo kažką daryti, kažko tai siekti, arba bent jau būti ten pat blogiausiu atveju, bet niekada nežengti atgal. Ir aš visada galvoju, kaip man save nustebint, kaip man save dar labiau kažkur pastumti ties kažkokia veikla, ką čia naujo padaryti, ką aš dar galiu, kuo čia įdomesniu užsiimti, ką pabandyti. Toks tai kažkoks, norisi man, sakau, smalsiai ir labai daug visko gyvenime nuveikti. Nežinau, kažkaip toks tai. Grauži save iš vidaus, jeigu kažką, pavyzdžiui, pusę dienos tinginiavai ar... Oi. Sekančią dieną atsigrėbi ir jau... Galiu pasakyti, kad nebūna taip, kad aš tinginiauju. Aš savo tiesiog to neleidžiu. Man ir su to sportu gaunasi taip, kad, nežinau, galbūt per tuos 3-4 metus, o sporto ilgiausią pertrauką nuo jo turėjau 2-3 dienas maksimum. Nes aš neleidžiu savo, aš sakau, labai lengva priprasti prie to tinginio. Jeigu tu šiek tiek pasėdėsi ilgiau ir priprasi, ir tau bus patogu sėdėti ir nebenorėsi kažko veikti. Tai... Pamečiau mintį. Sugrįžkim šiek tiek, kaip minėjai, apie dvasinį pasaulį, kažkas tokio. Tiki reinkarnaciją? Buvau, dabar užklausiai, buvau per Kalėdas iš pažinties su kunigu ir šnekėjom, ir aš jiems, ir kažkaip šnekėjom akis į akį. Turėjau iš pažinties su kunigu akis į akį, neklausyklai. Ir kaip jisai manęs ten paklausė, ar tiki Dievą? Ir aš sakau, aš nežinau, turbūt yra kažkas, kaip aš ten jam pasakiau, kad iš manęs įsprūdo tema dėl tos reinkarnacijos, kad sako, aš nežinau, kas aš buvau praeitame gyvenime. Ir jis sako, tai tiki reinkarnacija, o tai nelabai krikščioniška. Sako, na nežinau, kaip čia pasakyti, nu vis tiek galbūt, sako, ne, nėra kito gyvenimo, kas tu ar buvai kitam gyvenime. Bet iš tikrųjų, aš manau, kad tikiu. Bet kokia teisė jisai turi taip sakyti? Jisai buvęs kažkur kitur? Jis kunigas, religija, tiesiog tokia ir teisė. Jie turi vesti mus ant kelio, mus stengtis, kad visi krikščionys mąstytų taip ir ne kitaip. Ir nežinau, bet visada va, tas dalykas, man tai iš vis dievybė, kažkokia ta esybė, tai man klausimas. Aš tikiu, kad kažkas yra, bet kas tiksliai, negaliu pasakyti. Galbūt tai tiesiog mūsų vidinė kažkokia jėga, aš galiu pasakyti, mumise ta visa dievybė.
Man labai gilus irgi dalykas šitas toksai. Sutiečiu, mes labai smagiai visada pasišnekam. Žinai, kaip sakoma, jeigu dažnai jauti kažkokį tai nostalgiją, pagalvoji, arba taip. Jeigu dažnai mėgsti būti su savimi, kažkur labiau vienišius esi, tai sakoma, kad tu esi sena siela, reiškia, kelias reinkarnacijas jau esi pergyvenęs. Nesugirdėjusi šitą dalyką, bet sakoma. Įdomu. Bet jeigu pastoviai, čia nėra blogai, bet jeigu pastoviai pas tave vėjai, galvoji, ten, sakykime, 30 metais, ten nežino, ką daryti žmogus ir taip toliau, jisai gyvena taip. Tiesiog šią dieną, tai sakoma, kad tai yra nauja siela, ta prasme, jisai nieko tarsi neprisimena, jisai kažkaip nejaučia to tokius tarsi gilesnius santykius su visa gamta, su kitais taip. Gyvūnais. O tai jeigu labiau vis pamastai prisiminimas kažkoks, arba koks nors ten, pavyzdžiui, saulėlydis tau galvoji, žinai, tu pamastai pagalvoji apie tai prisimeni ir tokia nostalgija apima tarsi, kaip ir norėtum kažkur sugrįžti tą vietą arba savo vietos neradyti, tai sakoma, kad tai yra sena siela. Ta prasme, jau kažkiek tu gyvenimą esi nugyvenus, bet nežinai, nu, negalima pasakyti, kuo būti. Taip. Augalų, gyvūnų, dar kažko. Tai dabar iš to, ką pasakė, aš galvoju, kad aš labai sena siela, su tokia žila galva, nes labai, labai būna ir pamastau apie labai įvairiausius, keiščiausius dalykus, giliausius ir kažką atrodo, va kaip ir sakai, o čia susimašiau pati dabar apie save, įdomų dalyką pasakėjai, iš tikrųjų reiktų daugiau pasidomėti. Tas iš vis astralinis toksai pasaulis labai, labai mane žavi. Įsivaizduokim tavo iš vis ekstremaliausią kokią nors svajonę. Nu, pavyzdžiui, nušokti su parašiutu arba į tarptautinę kosmoso stanciją nuvykti, pabūti. Kokia tai yra svajonė? Galbūt utopija, galbūt? Dabar bandau įsivaizduoti, tų svajonių būtų tiek daug. Dabar jau čia ta tema kalbant, tai norėčiau galbūt užkopti į Everesto kalną, kažką tokio padaryti. Kažką tokio, kad galėčiau pasidaryti savo gyvenime tik. Tipo, check. Tokio kažką ekstremalaus ir ne visiems įmanomo. Noriu challenge myself, iššūkių savo vis kažkokių padaryti. Tai galbūt mano varis svajonės būtų padaryti kažką, kas ne visiems atrodytų įmanoma, bet išmokti. Fiziškas toks challenge'as turėtų būti ar labiau psichologinis? Tai čia viskas įeitų, čia fizinis, ir domėjausi šitą kalną, kopimą Everesto kalną ir iš tikrųjų noriu užkopti, būtų įdomu, bet čia labai labai stipriai reikia fiziškai pasiruošti, labai yra labai pavojinga, rizikinga, kiek žmonių neužkopia į tą viršūnę. Ir nebegrįžta niekada į apačią, bet ir be abejo psichologiškai, aš manau, viskas iš tikrųjų, visi mūsų fiziniai sugebėjimai pirmiausiai turi prasidėti mūsų toj psichologijoj, toj mąstysenoj, tu turi save prisiversti ar tiesiog tas pats varikliukas turi ateiti iš vidaus. O tada aš manau, kad galima padaryti daug ir netgi galima padaryti viską. Žinai, kiekvieno podcast'o metu aš kažką vis palinkiu žmonėms. Kai kada žmonės ateina, kurie jau žino, kas jie yra, kai kuriam palinkiu tik tai sveikatos, nes jisai žino savo siekių ir taip toliau. Tai tau palinkėsiu turbūt to, kad tu visada stebintų pati save, ko labiausiai ir nori ir kad tau niekada nepritrūktų idėjų. Aš taip įsivaizduoju, jų niekada ir nepritrūks, bet jeigu ir dabar vis kažkokios tai idėjos galbūt pabijai, žinai, čia nais pavyzdžiui pradėjai kurti anglų kalbą, tokia mini baimė, nu, kad taip. Neigiamo to kažkokio tai neigiamo komentaro atsirado ir taip toliau. Tai linkiu tau nieko nebijoti ir jeigu pati save nori pastoviai iškelti kažkokį tai priešai save tikslą. Taip. Nežinau, galbūt po 20 metų aš kur nors perskaitysiu, turbūt laikraščių jau nebus, bet galbūt perskaitysiu, kad Karolina užkopė į, galbūt ne į Everestą, galbūt į kažkokį tai kitą, bet labai irgi aukštą, žinai, kalną. Tai vat labai norėtųsi to būtent palinkėti tau. Kaip smagu dabar įsivaizdavau tą momentą. A, kaip ne? Tu man dar parašai, sakai, va, matai, o mes kalbėjom, o dabar taip įvyko. Bet pati save filmuoji. Aha, va. Sakau, linkėjimai, vadimai. Ačiū, kad atvykai. Ačiū labai, kad pakvietėt, kaip malonu, kaip smagu buvo pasišnekėti. Ne kasdieniška kalba. Taip, aš stengiuosi visą, žinai, taip padvinyti. Nes šiaip kasdienių kalbų gali pasižiūrėti, prisižiūrėti internete. Nu, galbūt net internete, tiesiog televizijoje. Tie banalūs pokalbiai, kur, žinai, užrašyti prieš tai klausimai, arba aptarti visi klausimai, taip. Kaip nušlifuoti tie atsakymai ir kai
Nu nežinau, aš porą kartų, žinai, bandžiau, pasirašiau klausimus, bet dažniausiai nueina iki antro, trečio klausimo maksimum, nes po to atšakos tokios eina ir norisi apie taip, apie tą pasikalbėti, apie aną pasikalbėti ir, ta, ir pačiam nebeįdomu, šitos klausimus kaip ir neaptariai, tai po to nusprendžiau, kad tiesiog, žinai, pasidėti iš šono ir viskas. Geriausiai, kaip jis rituliuoja, paskui pati kalba, įdomiausiai. Ačiū labai. Ačiū tam. Ačiū, labai smagu.